dešiniai man tik tai tą, ką aš rodau. Ne? Tai laba diena visiems ir bandysim šiandieną dar kartelį prie programos analizės, programos analizės, nuo gilintis į programų analizės su kodu, žiūrėsime kaip visą kitą. Taigi, kūrėme naują projektą su konsolinė programa. Kas primiršo, tas gali dabar irgi dar pasižiūrėti, kaip yra, tai nusistatome kažkur tai pasidėti, reiškia, savo išsaugojimo darbą ir spaudžiame. Ne, čia negalima dėti tos varnytės, nes paskui nerodys rezultato. Ir mes turime konsolinę programą ir kai visada pradedant programą, reikėtų pasižiūrėti, ar jinai iš viso veikia, sakykime, klaidų kokių nemeta, tai mes pasižiūrėjom, kad aha, dirba Hello World, tai jeigu dirba sveikas pasaulį, tai reiškia ir programa dirbs. Dabar nueiname į svetainę. Svetainėje pažiūrim mūsų užduotį ir bandome spręsti pamokos užduotį ir analizuojam, kaip mes spręsime tą užduotį. Tai, aš prisijungsiu, kaip ir jūs jungiatės. Tai nueinam į programavimą. Šiandien šešta pamokytė yra, šeštoj pamokoj. Aišku, reikėtų ir testą padaryti konspektą. Dar noriu priminti, kad galima bebrė sudalyvauti konkurse. Va. Dabar jungiame užduotis. Ir mes praeitą pamoką įsiaiškinam šitą užduotį. Dabar bandykime aiškintis, sakykime, kad ir šitą užduotį. Ne? Antrą užduotį būtų. Tai ją išsaugosime, arba galėsim išsaugoti, nesvarbu. Aš čia Word'ą pasiimsiu. Ne, čia įsimėsim, kažkur tai taip, ne? Įsididinsim, kad matytume visi draugiškai galėtume šnekėti. Tai pirmiausia, mes įsiaiškiname pirmas etapas uždavinio apie, kas čia vyksta ir matematiškai pirmą pagalvojame. Dabar čia yra atimtis ir dalyba. Tik tai, ne? Ir va tokie uždavinuką reikia įspręsti. Tai dabar kokie, dabar pirmiausiai, kiek kintamųjų. Dabar mes galvojame jau apie programą čia, kad va šita visa dalis, kad atimtis ir dalyba jums matematikoje šitas reiškinys matematiškai suprantamas, ne? Visiems suprantamas. Ar yra tokių, kad jis nežino, kad atimtis yra labai sudėtingas mokslas, dalyba tai iš viso per toli nesuvokiamas dalykas. Reiškia, čia yra, man atrodo, ketvirtos, trečios klasės kursas nuo pradžios mokykloje, ne? Ir čia viskas yra suprantama. Tai dabar pabandome padaryti tokį variantą, kiek mums reikėtų kintamųjų ir kokio tipo tie kintamieji. Dabar jau pradedam galvoti, kaip programuosime. Matematiškai mes čia supratome, kaip nuo uždavinį sprendžiamas. Dabar mes pabandykime, kiek kintamųjų yra. Na ir aš dabar norėčiau matyti rankuminės ir man, kad pasakytų bandymo keliu, nuo prie antro kompiuterio merginą pasakyk, kiek čia keturi. Taip, pabandome abėcėlės tvarką, kaip eina, reiškia, tą tvarką daryti. Čia, sakykime, D, čia būtų lygu. Ir aš po kiekvienų skaičių pabandysiu padaryti A, minus B, dalyba ir C. Va šito visą reiškinys, ne? Kaip informatikoje, tai turėtų būti užrašyta. Sutinka su šito visų reikalu? Visi sutinka, ne? Dabar, jeigu yra dalyba, mes ir praeitoj pamokoj išnekam, jeigu va toks sutaptų, reiškia, kad mums įveda, čia mes darysim su įvedimu, reiškia, kad vartotojai įsivestų skaičius, nes kaip jau prilygina, tai labai neįdomi ta programa darosi, bet va, kad besikeičiantis būtų, kad visą laiką galėtume įspręsti kažkokį kitokį lygtį, ne? Tai į B, kadangi mes, dar norėčiau paklausti, kas čia vyks iš va šitos va, reiškia, koks eiliškumas bus programos ir kaip matematiškai eiliškumas bus atliekamas. Dabar nuo antro kompiuterio jau nenoriu klausti, nes jau jinai vieną atsakė, aš norėčiau kitų paklausti.
Taip, šaunuolė. Visą laiką dalyba, daugyba, liekana būtų padaroma pirmenybei, o paskui sudėtis, atimtis būtų jau vėliau. Bet jeigu būtų skliausteliai čia, daleiskime, paeksperimentuokim tokį variantą, tai kas tada būtų? Taip, pirmas skliaustelis ir šaunuolis. Labai labai gerai atsakote, viską galvoja teisingai. Tai dabar mes žinome, kad pavyzdžiui, vartotojas gali B kintamąjį įvesti 7 ir padalinti iš 2 ir C daleiskim 2 būtų, ne įvestų. Ir kas gautųsi? 3,5. 3,5 tai yra koks ar sveikas ar realus skaičius? Realus skaičius, tai yra po kablelio, negai mes šnekame. Tai mes dabar žinome, kad yra sveikiesiams skaičiams aprašyti, yra sveikiesiams skaičiams toks sutartinis pavadinimas integer, reiškia, ir realiesiams skaičiams float. Float. Kurį mes rinksimės duomenim priskirti? Float. Nes realiesiams. Ir visiems priskirsime, kad būtų nuo float. Gerai, dabar, kadangi mes jau čia viską įsiaiškinom, pabandykim spręsti uždavinį. Kaip reikėtų spręsti uždavinį? Ką mes turime, čia turim bibliotekas abi dvi, ar mums jų reikia, ar reikėtų jas išmesti? Sakot, išmesti? Aš manau, kad nereikėtų išmesti. Aš jau dabar čia susikėliau, kad visi matytumėte. Tai biblioteka čia įvedimo ir duomenų parodymo, jos mes nekeiskime, jinai mums visą laiką reikalinga. Tai mes jos ir nekeiskime, kaip jinai buvo programoje, tegul jinai ir būna. Šita biblioteka irgi reikalinga. Mes jos irgi nekeiskime. Aš truputį lapą maketą pasikeisiu, kad man būtų truputėlį kitaip jums rodytų, kad neišmėtytų. Viską šitą. Dabar pagrindinės funkcijos šitą sakinuką, ar reikia jį keisti? Išmes, kaip jūs galvojate? Ne. Nekeiskime, aišku, kad nereikia. Pagrindinės funkcijos, pagrindinė funkcija. Tai aš kalbą perjungsiu. Pagrindinė funkcija. Funkcija. Ir mes jos nekeiskime. Dabar, kas čia per ženkliukas, ar mums jis reikalingas ar ne? Reikalingas programą pradeda galvoti, pradeda vykdyti kažką, tai mums reikalinga nuo programos pradžia. Pradžia. Dabar, jeigu šitas buvo programos pradžia, tai čia programos pabaiga. Tai irgi reikalinga kaip kitaip. Nu, programos pabaiga. Dabar mes norime, kad vartotojas mums įvestų tuos skaičius. Aha, dabar kintamųjų prašymą mes jau nutarėm, kad bus float. Float. Reiškia, ir išvardyjam kintamuosius. Tai mes vardyjam taip, sugražiai taip, galim tarpelius padaryti. Ir tarpeliai nieko nekeičia, teisingai, tarpeliai nieko nekeičia, bet sakykime, kad būtų gražu, kad, nu, taip, dailiau atrodytų, estetiškiau ir mes tai prašome. Tai kintamųjų prašymas, aš iš karto pakomentuoju kintamųjų aprašymas. Kintamųjų aprašymas. Toliau įvedimas kintamųjų vartotojas įvestos kintamuosius. Mes šituos 3 kintamuosius įvedame, o D yra rezultatui parodyti. Tai dabar reikia paprašyti. Paprašykime, kad mums įvestų. Galime nuo paprastai grubiai taip įvedinėti. Tai įveskite. Aš dabar lietuviškai rašysiu, bet mes dar nesimokim lietuvių kalbos, kad kodas rodytų. Todėl aš siūlyčiau, kada mes rašysim dar programas, kol kas nerašyti lietuviškai, bet ateity mes rašysim viską lietuviškai. Įveskite pirmą arba įveskite skaičių. Įveskite skaičių. Kad įvesti skaičių, tai įvesti čia tik tai paprašymas pranešimas į lange. Bet kas iš to, kad čia paprašo, bet mes negalime
daryti kažkokiu didelių dalykų. Tai aš truputį sumažinsiu, nes man atrodytų, va, kažkaip tai matyčia, ne? Va, kad aš noriu, kad viskas vienoje eilutėje būtų, kad jūs nepagalvotumėte, kad čia per dvi eilutės. Tai pranešimas lange. Bet kaip programai pasiimti tuos, reiškia, kintamuosius, kuriuos įveda vartotojas, kaip jam jai tai programai įsiminti. Nes programa yra ne žmogus, jinai žmogus, tai jisai vieną mato, kitą galvoja, trečią gali dar pramatyti, ne? O čia kompiuterinė programa, jinai turi gauti kiekvieną žingsnį, kiekvieną informaciją, kas kur kaip seka, ne? Tai būtinai reikia jai duoti komandą, kad jinai atsimintų. Su kokia komanda, su kokiu žodeliu mes galime vesti? Cin, a ne? Cin, cin. C-out išvedimas, C-out išvedimas, cin įvedimas, a ne? Įvedimas. Ir mes galėtume dabar rašyti ir išvardyti tą ABC. Nieko blogo nebūtų. ABC. Bet padarykime ir tokį variantą. Tai aš dabar jums pasakiau, kad galima išvardyti visus. O dabar padarysiu labai paprastai, kad kiekvieną sakinį pakartosiu. Kiekvieną sakinį ir pakeisiu kintamąjį, kuri programa įsimins. Taip, tai dabar, kas čia vyks? Paprašė manęs, kad, reiškia, kaip vartotojas aš žiūriu, mane paprašė vės skaičių, aš įvedžiau, paprašė kitą skaičių, aš įvedžiau, paprašė dar kietą skaičių, aš vėl įvedžiau. Tai aš jau dabar įvedęs į programą visus skaičius. Dabar man reikia, kad programa suskaičiuotų. Tai dabar mūsų skaičiavimui yra kintamasis koks? D. Tai gerai, mes įvedam tą D, lygų padarome, lygų, ir darome tą visą formulę, sudėdam, kuri čia vat yra. Tai reiškia A atimt B padalinti iš C. Aišku, pirmenybė bus B padalinti C, paskui tik tai atims, reiškia A. Ane? Tai dabar šitas veiksmas įvyko. Ir dabar reikia parodyti rezultatą mums, kad rezultatas lange būtų pasirodyto. Tai tą rezultatą mes žinome, kad pranešimas lange tik tai su šitu sakinuku vyksta. Tai vėl mes šitą sakinuką padarome. Galim čia truputį va šitai pat įtraukti. Aš čia specialiai tą darau, paskui truputį paaiškinsiu, ką čia darau. Va, ir rezultatas, čia rezultatas. Tas rezultatas. Ir mes sakinėje galim daug ką čia rašyti ir mes kintamąjį parodykime, kuris rezultatui turėtų būti. Tai mes D parašome ir dedame nuo tokius du brūkšniukus. Tai kas čia bus? Jei mums parodys žodį rezultatas ir parodys vietoje D besikeičiantį skaičių. Na ir return tai įsivalys. Kada baigs dirbti, įsivalys. Tai dabar dar truputėlį noriu grįžti prie visos tos, ką aš čia pridariau. Va čia programa taip atrodytų. Matyti šiek tiek, ne? Va, sakykime. Tai dabar pastebėjote, kad aš taip truputį įstrižai darau. Va taip truputį įstrižai. Nu, turėčiau daugiau gal įstrižai daryti. Va tokie įstrižainį. Va, kad matytųsi programuotojui, kas buvo pakeista ir kad būtų vizualus nuo toks grožis, kad nebūtų vien tik tai o toks ištisai rašomas, o kažkas tai keičiasi į gilyną eina, tai programuotojai naudoja tokį, vat, nuo pagrindinių dalykų tokį stiržainį, ir paskui vat, toks pasidaro, va čia, nuo čia vienoj, sakykime, reiškia, dalyje buvo paskui atitraukta ir iki centro, sakykime, kaip čia vat, buvo tų sakinių dėjo ir paskui vėl eina atgal. A ne? Va taip turėtų kažkur tai. Vat. Nu taip, man gal ne visai tobulai išėjo. Bet
Taip, dėl grožio taip yra priimta, kada būna labai didelės programos, kada būna didelės programos, tas geriau matyti visa, visas programavimo darbas. Aš šiandien neužrašiau, kas čia vyksta, tai čia yra skaičiavimai. Skaičiavimai. Aš pasakiau, kaip yra pras profesionalus, o kaip jūs išėjęs ir jeigu tavo programą dirbs, tikrai tavo pažymį netims. Va, tai yra skaičiavimai, ne? Dabar viską čia tarsi viską išaiškino, taip? Ar viskas suprantama iki šitos vietos? Gerai. Nu, ir bandom tada. Taip. Taip, kaip minėjau, tada ištaisau nelietuviškas klaida, tas raides, nes čia hieroglifus rodys. Taip. Įveskite skaičių. Tai sakykime, kad mums realiai būtų, tai dabar sakykime 8 padalinkime iš 2, turi būti 4 ir C bus dar sakykime iš 2 ir turi gautis lygu 2. Gausi 7. Va, tai dabar ieškome klaidos. Kokią mes čia klaidą pasidarėm ir kaip čia viską suprasti. Jeigu mes turime įvedę kintamąjį 8, tai A, B mūsų yra 2, padalinti iš 2 ir atimti, ir tada teisingai gaunasi. Tada blogai aš taip susakiau viską. Dar kartelį padarome, padarome tokį variantą, kad mes pirmą skaičių parašome 2, žiūrime, kur, kaip vyksta, 2 parašome, o dabar į B dedame 8, C dedame vėl 2 ir dabar minus 2 gausi. O dabar ir teisingai gausis. Sutinka su viskom? Tai dabar padarome truputį klaidų. Jūs pastebėjote, kad čia, kada perkelio į bordą, jūs iš karto man metė čia klaidą. Aš ją taisiau be komentaro, aš dabar vat, noriu, vai, noriu tą pačią klaidą pakartot. Metą klaidą. Ir dabar kaip reikėtų galvot, kodėl. Aš čia parašiau gerai, normaliai, flat, viskas normaliai. Ko jis čia per klaidą nori? Iš kur galima atsiminti, kad didžioji ką mažoji? Yra pranešimas. Yra pranešimas. Eilutė 7, rodo 7, rodo flat iš didžiosios. Yra neteisingas užrašas. Ne? Bandom žiūrėti. Atsiminti dėl kintamųjų reikia labai paprastą dalyką. Kai pradėsit vesti kintamąjį, iš karto pagaus. Matote? Ir labai pageidautina yra, kad suaktyvinti tą pagautą. Jis labai gerai atsimena. Pabandykime klaidą padaryti su kintamuoju. Kas čia, kaip čia dabar gaunasi? Kas gali pasakyti, ką aš čia blogai padariau? Jo, kintamųjų aprašyme E kintamojo nėra. Čia nėra E. Čia turi būti tie kintamieji ir tokie kintamieji, kokie čia išvardyti ir taip užrašyti. Ne didelėm raidėm, nei mažom visą kitą. Taip kaip čia parašyta, taip ten turi būti, nes jis kitaip net pažįsta. Taigi mes būtinai čia turim D. Ir matote, iš karto jau įrodo, ane? Įrodo eilutė, 14 eilutė, kad net pažįsta E. Tokio nėra. Nedeklaruotas, reiškia, nepraneštas yra čia. Nėra. Jo mes matome klaidą. Tai jau šitą turime. Klaidą mes jau pasipažįstame.
Dabar padarykime klaidą. Sakykime, kai būna žioplumo klaida, ne? Sakykime. Rodo. Rodo mums eilutė 8, kad nekonstantai yra ir nesuprantama, kaip išvestas tekstas. Tik tai tarp kabučių tokių ir ne po vieną nuo brūkšniuką uždedama yra įvedamas reiškia tekstas. Ir va tokia viena, pabandom vieną tokią suaktyvinti, jeigu po vieną vestume, vis tiek, o tada dar didesnį nesąmonę rodo, ne? Matome jau iš karto kažkokį nesąmonę. Va. Tai matome, kad būtinai reikia vesti tą, kas, kaip visos taisyklės sako, nes paskui būna nesąmonių rodymas. Tai klaidų paaiškinimą jūs suprantat, kad čia praneša klaidas, kaip čia keitimas yra. Dabar aš norėčiau parodyti, kaip būtų tas variantas, kaip aš pradinį ten sakiau, kad ten išvardyti iš karto. Įveskis, kai skaičiu, tai 5 ir nan. Aha. Ir tada reikia vesti visus su tarpais. Bandyti. 5, 4, 9. O dabar ir vis tiek nan rodo. Dabar kokia bėda čia bandom įsiaiškinti. Jeigu cinį vesta yra, ABC. Įvesta. Na, sakykime, 2, čia 10, čia 6. Na, jis net pažįsta, kaip tekstą žiūri. Tai tas vat, variantas gal ir geriau būtų, kad va šitokiu atveju tą paliktume kaip ir buvo. Tai va. Matot, kaip tos klaidos yra rodomas ir kaip klaidos galima žiūrėti. Jeigu problema būtų su kažkokiu kintamuoju ir įvedimu kažkokia, mes visą laiką galime užblokuoti, užkomentuoti, kad programa neskaitytų kažkokio dalies ir žiūrėti tik tai vieną dalį. Mes dabar, sakykime, norėtume pažiūrėti, ar mūsų skaičiai gerai nuskaitomi. Sakykime, pabandykime tokį variantą. Ar mes A kintamąjį gauname ir ar mus parodys D. Tai dabar pasižiūrėkime, kaip šitaip dirbtų programa. Įvedam skaičių. Paprastesnį gal skaičių. 2. Turėtų gautis 4. A ne, 2 kart 2, 4. Pabandome su sudėtingesniu. Visą laiką nuo paprastičiausių reikia žiūrėti. 5, sakykime, veskime. 25, a ne? Va, tai mes matom, kad kintamąjį labai gerai nuskaitome. Pabandome pakeisti jo tipą. Ne float, o integer, int. Va, pabandome, ar kažkas tai keičiasi. Nieko nesikeičia, nes nėra dalybos. Jeigu dalybos nėra, tai galime naudoti ir įsveikojo skaičios tipą. Va. Tai aš čia pademonstravau, kaip čia yra nuo programoje sprendžiami visi dalykai, kada būna klaida, kada nors sugalvojame kitaip sprendimą daryti ir kaip vat, kimba ta programa, kaip turėtų būti analizuojama, galvojama ir galutinis rezultatas įsprendžiamas. Tai jūs matėte tą visą pamoką, kaip daryti ir analizuoti programą ir išspręsti uždavinį. Nuo šios pamokos būtų labai gerai, kad visada aprašytumėte
kokį darbelį jūs padarėte, tai yra su komentaru ilguoju. Ir, sakykime, kaip uždavinys skamba. Uždavinys skamba, sakykime, mūsų, reiškia, įspręsti tokį uždavinuką reikia, ne? Ir va čia. Uždavinys, nu va. Tai maždaug o taip. Ir matote, viskas pabaltėjo, iškidus inkliūdė, o tas komentaro ilgasis ženklas programą, jeigu paleis, jinai nieko nerodys visiškai, nors jinai veikianti buvo. Būtinai dabar reikia užbaigti komentarą. Ir tada viskas programą dirba. Va, jūs komentuojate viską, kas autorystė savo ir uždavinio analizė, kad mokytų ir kitą kartą ir patiems žinoti kažką tai. Ir tada visą, reiškia, uždavinį jūs matote. Ir paleidžiate ir va, viskas jums tvarkingai rodo ir gražiai viskas. Tai visiems ačiū uždėmesi, jeigu yra klausimų, klauskite. Taip, dabar pademonstruosiu aš, reiškia, ką reiškia. Jeigu aš padarau va tokius brūkšniukus, į čia rašau, man netelpa, čia sakykime daug rašau, netelpa, aš peršoku čia, nu, permetu ir tada kopėliuoju programą ir jinai iš karto pakimba. O čia pakimba, čia nuo šito pakimba. Šitą nuskaitė, šitą pakimba, jis nesupranta, kas čia yra. Ir jau viskas sustoja. Bet jeigu aš čia uždėsiu komentaro ženklą, komentaro, jinai toliau skaitys. Nes po šitokio komentaro, jinai, reiškia, supranta, kad ta eilutė neskaitoma programos. Ta eilutė. Ir dabar atsakymas į tavo klausimą, nuo toks komentaro ženklas, yra naudojimas vienai eilutėj komentuoti. Vienai eilutėj. Komentuoti. Vienai eilutėj. Šitoks ženklas gali rašyti labai daug, kiek nori, kiek telpa. Ir užbaigti reikia irgi tokių ženklų. Tai čia ilgasis komentaras, trumpai, čia trumpasis. Supratote? Atsakiau klausimą? Kas dar kokį klausimėlį? Tai tada kaip ir ačiū uždėmesi, tada...